Dėkuoju pirmininkaujantis. Klausimą norėčiau užduoti kultūros ministrui Simonui Kairiui. Štai jisai nustebo, bet klausimas jums, be abejo, jūs kaip kultūros ministras vis dar, kaip Seimo narys, kaip Lietuvos galų gale pilietis tikrai turite visą teisę vertinti įvairius politinius procesus ir pastaruoju metu esate užlypęs ant tokio, sakyčiau, moralinio kalno, vertinant įvairių koalicijų sudarimo peripetijų klausimus ir panašiai. Bet mano vis dėlto klausimas yra, kaip jums atrodo iš moralinės pozicijos žiūrint, ar Seimo narys šiuo atveju, ar kultūros ministras, kuris yra liberalų partijos narys, kuri yra beje teista korupcijos byloje, pats esate įsivėlęs į čekiukų skandalą, kuris beje išvertė švietimo ministrę, jūsų kolegė finansų ministrė grąžino pinigus, jūs vienintelis likote praktiškai sausas tame klausime. Kaip jūs vertinat iš tos moralinės pozicijos vis dėlto savo galimybės šnekėti ir kelti moralinius klausimus, turėdamas tokią, sakykime, istoriją savo asmeninį ir partijos? Ačiū. Na, turbūt kalbėti yra kiekvieno Seimo nario laisvė, teisė ir galų gale pareiga. Kitas dalykas, gerokai dideli yra skirtumai tarp to, į kokius moralinius klausimus įsivėlėte, tarkim, jūs, ir į tuos klausimus, kuriuos bandote man pateikti, kai jeigu kalbant apie bylą, kuri jau paskutinį teismo sprendimą viskas turėjo, baigėsi. Kitas klausimas dėl tų pačių čekiukų, mano atveju nebuvo nei jokio tyrimo, nei kitų dalykų, o imant pačią savivaldybės situaciją, irgi teisėsauga, teismai į visus klausimus yra atsakę ir tvarka net žymiai liberalesnė, jūs kaip Seimo narys patvirtinot ir įvedėt dabartiniam savivaldybių tarybų nariams. Tai toks mano būtų atsakymas.